Vėl didėjant sergančiųjų COVID-19 skaičių simboliškai apdovanoti medikai dėjo visas pastangas, kad kuo sėkmingiau būtų suvaldyta pirmąją vadinamą viruso bangą. Panevėžio ir Utenos regionuose tokių medikų apdovanota beveik 50. Mes ir naudojamės proga, kad dabar yra truputį lengviau, laisviau, mes turim nedaug ligos atvejų, galim ir susitikti, ir susirinkti, ir šiek tiek laisviau pakvėpuoti. Tai ir naudojamės proga padėkoti medikam už jų darbą, savanoriam už jų darbą, tikrai tiem, kurie prisidėjo. Ir raginam pailsėti visus šiek tiek vasarą atsipūst, nes rudenį grįžti vis tiek prie darbų turėsim ir tikrai niekas negali šiandien pasakyti, kaip viskas vyks rudenį. Respublikinės Panevėžio ligoninės direktorius Arvydas Korupskas apgailestauja, kad net ir dedant visas pastangas, medikams išgelbėti pavyksta ne visus pacientus, dėl ko yra reikalingas visuomenės supratimas ir susitelkimas. Ir ypač džiugina tie atvejai, kada pavyksta padėti žmogui patekus į išties sunkią situaciją. Vienas laimingųjų medikams iki šiol dėkojantis Eugenijus. Tikrai labai didelė pagalba, tikrai aš dar, man atrodo, dar salį padėkosiu visiems medikams, tikrai, kad suteikė man antrą šansą gyventi. Tai va, antrą gimtadienį švęs, tikrai labai malonu, kad matau dangų, matau žolę. Šis atvejis yra unikalus. Tai yra Panevėžio ligoninės pacientas, kuris susirgo šitą sunkią ligą kovo 27 dieną ir dėja jam teko atlaikyti sunkiausias COVID infekcijos komplikacijas. Ir balandžio antrą dieną mes jį suderinę su Santaros klinikų medikais, perdavėm jiems ir jie atvykę su specialiu automobiliu į mūsų ligoninę, atsiveža taip vadinamą dirbtiną plautį ir pajungė šitam pacientui ir įsivežė tolimesniam gydymui į Santaros klinikas. Ten gydymas buvo tęsiamas virš mėnesio laiko, iš kurių 27 dienas jam buvo pajungtas dirbtinas plautis. Po to jis buvo atjungtas nuo dirbtino plaučio, bet čia buvo tik pusę darbo. Tada reikėjo žmogų reabilituoti. Tai sutarėm taip, kad mes turim labai geras sąlygas, labai gerus specialistus ir Santaros medikai patikėjo mums visą reabilitacijos procesą. Jisai jau eina į pabaigą ir po kelių savaičių mes jį gražinsim atgal į šeimą. Ir mūsų siekiamybė yra, kad žmogus sugrįžtų į pilnavertį gyvenimą. Arvydas Korupskas pabrėžia, kad čia ir kitos laimingai pasibaigusios COVID-19 užkluptų žmonių istorijos yra visos šalies medikų ir savanorių bendras darbas, prasidedantis dar karštojoje linijoje ir besibaigiantis tik pacientui sugrįžusi šeima. Ligoninės vadovai antrina ir kiti apdovanojimai įvertinti medikai. Kai pasižiūrė atgal su tom pirmom dienom, tai tikrai buvo daug streso, daug šoko, visiems buvo panika. Kaip aš sakau, ne tik kad mes, bet visa Lietuva ir visas pasaulis iš tikrųjų išradinėjom dviratį, kadangi nieks nebuvo susidūrę, kaip tą dalyką padaryti. Tai buvo įtampos, tikrai to niekados gyvenime nepamiršiu, kaip ir norėtų. Apdovanojimai taip pat buvo įteikti ir Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Telšių bei Klaipėdos regionų medikams. Artimiausiu metu pasieks ir kitus šalies regionus.